mergaitė, nelaišys kada, nužydinčiom gėlėm malytę, aplankys kada, lipnienės pulkelės, ramins mane jau. Jisai sako rekonstrukcijos.
Baisogulas, kaip ir Modeno atvyčiai, tai yra Karštailio Arvido vaisai. Istorinis atvejis. Simbolizuoja vėlių karžygį iš Dausų atjojusių lietuviam pagalbon kovoje už tėvynę, laisvę ir šviesą. Baltas raitelis raudonoje lauke – tai mūsų dvasinis pagalbininkas, archetipinis dvasios karys, kurio apsireiškimas žmogaus sieloje skaidri, sutelkta, be baimė balta, kario dvasia, vidur kruvinos, raudonos, gyvenimiškos samaišties. Pergalės sąsaja su šviesa yra visuotinė, bendražmogiška, kaip ir ją įasmeninantis baltas raitelis iškeltų kalavijų vytis. Bet dėl to jis nemažiau lietuviškas, kaip štai Dianos Glemžaitės 1949 metais lapkričio 14 dieną Plunksnočių miške Rokiškio rajone žuvusios už Lietuvos laisvę eilėraštis. O juk bus dar diena, kai pro vėliavų plazdantį mišką baltas vytis pakils ir padangėje aukštai suspindės. Mūsų kraujas gėdos
pro gimtinės vėlėna ištriškęs ir ant kapo nykaus šviesos taurės lelijų žydės. Brangieji mano susirinkusieji, vilniečiai ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės atstovai, atžygiavom iš pačios širdies, iš katedros aikštės į pačią didžiausią mūsų tautos valstybės aikštę, kurioje plazda baltas vytis, kur bus pastatyta vytis, kuri mus vienyje ir veda į kovą. Taigi, brangieji, norėčiau žodį paprašyti tarti Lietuvos tautininkų sąjungos vadą Sakalą Gradeckį. Dėkui Gaudentui Aukštikalniui, kuris veda šį vyčio reikalą tikriausiai jau 10 metų. Man be galo malonu jūs matyti visus atėjusius būtent čia. Ir jeigu pastebėjot, kai mes atėjom iš Lindo saulė, tai saulė tamsų mūsų Lietuvoje prašalins. Tikėkim tuo. O mitingas, ko gero, labai trumpas yra įprasmintis apie tai, kad vytis yra Lietuvos valstybės simbolis ir jam turi atsirasti vieta Lietuvos sostiniai. Pagrindiniai aikštai, Lukiškio aikštai. Į šį renginį kvietė meilė valstybės vyrų, kad jie pasižadėtų, kad tą valstybės simbolį jie įprasmins. Nežinau, ar jie čia atėjo, bandysim juos pakviesti ir sužinosim, ar jie drįso ar ne. O viskas prasideda nuo to, kad jeigu kas yra vyresnė, prisimenant sąjūdžio laikus, kai vytį persipeždavom iš kito vyčio, nes mes jo nežinojom net kaip jis atrodo. Ir man be galo malonu turėti šalia mūsų Amerikos lietuvių Gintarą Karosą, kuris tais laikais ir atvežė tą vyčio ženklą į Lietuvą. Tai kviečiu Gintarą į sceną. Ačiū labai. Aš visų pirma norėjau jums visiems parodyti, kad prieš 29 metus mes Amerikoje šitą lipdę, kur tiek metų buvo, reiškia, Lietuva nori laisvės, mes užklijavome arba nudažėme tos raidės, kad pasidarytų ir Lithuania is free. Per visą Amerikos spaudą, pirmose puslapiuose, rodė, kaip mes džiaugiamės 29 metai atgal. Ir aš norėčiau jums perduoti pirmininkui, ar čia lipdė. O šitą lipdė, aš atvažiavau į Lietuvą, dar tankai yra, o Lietuva laisva. Nu, aš sakiau, jau viskas, jau ne, mums tiesiog užteko. Tai šitą pagaminome, žinoma, tai prašome irgi perduoti, kam reikia. Mūsų šitas vytis po kairę yra 76 metais padarytas. Šičia po dešinę yra mūsų populiariausias vytis, kur sukūrėm 85 metais. Iš viso gal mes išpešėm su virš 100 vyčių, turime originalų likusių dar kokie 48. Ir aplamai mes ir ne tik vyčius, ir geležinio vilkus darėme. Ir man ypatingai šičia ateiti taip skaudu, kai aš užgirdau, kad Lietuvoj, kur yra tokia istorija, stipri istorija, popiežius apie tą kalbėjo, apie Lietuvos istoriją ir visus, kad neužmirškit savo praeitį. Aš amerikonas, mes visą gyvenimą naudojame vytį ir visus tos simbolius kaip palaikymą, kad esi lietuvis. Ir man taip skaudu, kad sužinojau, kad čia kažkas nori bunkerius daryti, sakiau, aš mano širdis nesupranta. Pasaulį vytis kovojo amžių amžiais. Vytis yra Lietuvos simbolis, kuris aš neįsivaizduoju, kad gali pasidaryti bunkeris ir skaityti žmonės, prašau, ateikit čia pažaisti. Kokia Lietuvos tautos
istorija bus rodoma su bunkeriu. Tai man, mano širdis nesupranta. Ir Amerikoje, jeigu žmogus, Amerikos realiai, kuris yra Amerikos nukurtuvas dalykas, mėgintų panaikinti naujas valdininkas, naujas valstybės valdovas, žmonės supykę išmestų viską, nes čia yra praeitis, Lietuva turi simbolį, vytis. Ačiū. Tai pamatė žmogų, kurio sąjūdžio laikais vytis grįžo į mūsų rankas. Tai kviečiu Gaudendą pristatyti sekantį kalbėtoją. Kalavijas, kardas, irgi tiek Lietuvoje, tiek visame plačiausiame pasaulyje nuo seno turi ne tik kovinę, bet ir dvasinę paskirtį, kovoje prieš piktasias dvasias, apniaukiančias ir klaidinančias mūsų sielas. Tokią reikšmę tad įgauna ir kardą iškėlusio raitelio vaizdinys. Kardas simbolizuoja atitinkančią sąmonės būseną, tokią, kuriai nebaisus jokio prietemų vaiduokliai, tamsios jėgos. O kadangi tamsius šešėlius išvaiko šviesa, tai ir ta sąmonės būsena galima apibrėžti kaip skaidrą, aiškę, šviesę ir nušvitusią. Prašysiu žodį tarti. Lukiškio aikštės projekto vadovą, Lietuvos laisvės kovotojų sąjungos narį, architektą Kęstutį Akelaitį. Sveiki. Esu oratorius, visų pirma su švente. Pasirašiau vien todėl, kad galvočiau kaip trumpiau kalbėti, bet iš tikrųjų mes šiandien tokią progą tikrai turim pabandyti susitelkti ir pagaliau pareikšti savo ryštingą nuomonę. Ryštingą nuomonę apie tai, kas vis tik turi būti Lukiškio aikštėje ir kodėl šiandien mes čia stovėdami po visų iškilmingų švenčių, kur buvo tokia pompastika, turi matyti šitą šiukšlyną tokioje aikštėje, kuri jau keliasdešimtmečius yra Seimo ir visų prieš tai buvusių vyriausybių numatyta kaip reprezentacinė vyriausybinė aikštė. Kaip mes galim tada įvardinti praėjusį šimtmetį, praeitus metus, kada buvo paskelbta, kad mes gerbėm laisvės kovotojus. Šie metai taip pat skirti partizanams. Tai aš manyčiau, kad čia susirinkę ir matydami tą vaizdą, ir tas vaizdas buvo ne tik šiandien, tas buvo sausio 13, tas buvo vasario 16, tai jeigu taip mes įsivaizduojam, kad žodžiais gerbdami laisvės kovotojus partizanais, o veiksmais rodom tokį pavyzdį, kaip atrodo šitą aikštę šventinę dieną, tai aš manau, kad vertėtų tiek praeitus, tiek šios metus paskelbti tiesiog patyčių laisvės kovotojų atminimo metais, nes ta, ką valdžia sako žodžiais ir ką vykdo darbais, tai tiesiog nesuprantama. Ir manau, kad šiandien žymiai didesnė būtų žmonių didesnis susirinkimas, jeigu ta aikštė būtų sutvarkyta, kas buvo pažadėta šimtmečio proga, kai buvo tas viskas įrašyta į vyriausybių šimtmečio programas, kai vienas iš pagrindinių darbų, kai buvo Seime surinkta daugumą Seimo narių parašų, kai buvo priimta rezoliucija, kad Lukiškio aikštėje turi būti pastatyta šimtmečio proga memorialas laisvės kovotojams atminti su valstybės simboliu vyčiu. Ir ką mes šiandien matom, šimtmetis praėjo, dar vieni metai, kada svarbiausios valstybės šventės, o vietoj jų aikštėje statomi čiuožyklos, vyksta kažkokie pramoginiai renginėliai. Tai jeigu Lietuvos valstybė iki šiandien taip reprezentuoja savo atmintį ir taip atmini kovotojus, kurie iškovojo šitą laisvę šitą dieną, kada mes jie galime džiaugtis. Manau, kad reikia susirūpinti ir reikia vis tik dėti pastangas,
kad ta atmintis būtų įamžinta. Ir kaip sakau, aš pasirašiau daug, bet tiesiog nenoriu jūsų trukdyti. Kaip projekto vadovas noriu patikinti tik tai, kad tie, kurie matyt labai pasistengė, kad šiandien mes neturėtume to memorialo, jie klysta. Viltis, kad tas memorialas gali atsirasti netgi artimiausių metų tikrai yra. Kadangi čia, kur mes dabar stovime, šalia jūs matot ratą, tas ratas vadinamas šimtmečio ratu. Šalia yra juosta, kuri skalda apipilta, tai yra tūkstantmečio juosta. Ir tai yra pradžia, nes to rato centre šiai dienai yra įleistos trys pašventintos kapsulės, kuriuose virš šimto relikvijų menančių laisvės kovas. Ir tos relikvijos kelis kartus buvo bandytos išniekinti, bet jos dabar yra įtvirtintos. Taip pat yra memorialinė lenta, kur įamžinta ir įrašyta tos datos, kurios mums svarbios. Taip kad šito juostoje, tam rate, savanorių aukotojų lėšom yra įrengti pamatai galingi, kurie yra apskaičiuoti ir valstybės simboliui vyčiui. Taip kad manau, kad dabar reikėtų susitelkti ir paspausti mūsų tik išrinktus savivaldybės vyrus, nes jie juk atstovauja mūsų vilniečius ir atstovauja iš tikrųjų ir tą Lietuvą, nes Vilnius vis tik yra Lietuvos sostinė. Ir tam, kad Vilnius kaip sostinė atgautų savo garbę ir orumą, manau, kad reikia skatinti Vilniaus tarybos narius, vis tik pasiekti Kauno tarybos pavyzdžių, priimti sprendimą ir tiesiog pačiam miestui pastatyti ir užbaigti memorialą laisvės kovotojams kartu su vyčio, valstybiniu simboliu vyčio. Taip kad sveikinu jūs dar kartą su švente, neskaitysiu, ką buvau pasiruošęs, bet tiesiog manau, kad čia susirinko žmonės, kurie dar tiki ir tikim, kad kitą kartą susirinkim čia, šventinant valstybės simbolį vytį su memorialu ir tuo pačiu galbūt mes pamatysim dar gyvus laisvės kovotojus partizanus, kurie sausio 13 būdami Seime su ašarom akyse tiesiog maldavo ir klausė, kodėl iki šiol nepriklausomoj Lietuvoj mes savo simbolio vyčio neturim Lukiškio aikštėje. Tai manau, kad kitą kartą jie su džiaugsmo ašarom čia stovės šalia to memorialo su vyčiu ir mes kartu pasidžiaugsime, kad esam vieningi, kovingi ir kad mes vis tik gerbiam savo simbolį. Su švente, visai kas. Tai dėkui Kestučiui. Šiandien kovo 11. Su visu mūsų švente, valio. Esame piliečiai, mylintis Lietuvą. O tarp mylinčių nebūna buhalterinių atsiskaitimų. Jei mylime Lietuvą, tai mylime, nes jie vieninteliai mūsų namai. Nemylėsime, neliks Lietuvos. Šiandien Lietuva yra čia. Susirinkome, žinodami, ko susirinkome. Žinodami, kad laisvė be atsakomybės tik materialinių poreikių tenkinimas. Kad keiktis viešoje erdvėje, niekinti ir žeminti kitus, nėra laisvė. Čia yra skirtis tarp idėjos žmonių ir žmonių asmeninės naudos. Piliečių lygybė nenusako jų vertės. Nuomonė neatstoja žinojimo. Daug kalbėti, bet negirdėti kitų, kalbėti neišmanant dalykų, tai tuščios statinės bubenimas. Valdininkų naudojimasis be atsakomybės ir kompetencijų, piliečių sutelktomis jiems jėgomis, yra nusikalstamas. Tą turiu omeny kalbėdamas apie tai, kokie po 30 metų pastangų šiandien yra Lukiškio aikštė, kuri dar 99 metais buvo numatyta kaip pagrindinė Lietuvos valstybės reprezentacinė aikštė. Apie nihilizmą dar porą žodžių. Įstatymas sako, nežinojimas neatleidžia nuo atsakomybės. Štai todėl esame čia.
žinome, kad pirmieji šios aikštės idėjos formuotojai architektai, broliai Algis ir Vytautas Nasvyčiai, buvo pirmieji šios idėjos formuotojai. Žinome, kad jų idėjų pagrindu buvo suformuotas ir priimtas 1999 metų Seimo nutarimas dėl Lukiškių aikštės pertvarkos į pagrindinę reprezentacinę valstybės aikštę, pasirašytą Seimo pirmininko profesoriaus Vytauto Landsbergio. Kodėl ši aikštė kaip vienintelė tinkamiausia mūsų atgimusiai valstybei nuo Klaipėdos iki Vilniaus šiandien yra mums matomo apgailėtino vaizdo? Kodėl architektų sąjunga negynė aikštės prigimtinių savybių architektūrinių, jos simbolinės prasmės, ne tik partizanų, bet visų žuvusių už Lietuvos valstybę? Žinome, kad svarbiausias valstybės simbolis yra jos herbas. Kodėl visų konkursų organizatoriai nesikreipė į Lietuvos heraldikos komisiją prie valstybės prezidento? Polemikoje dėl Lukiškių aikštės pertvarkos taiklus prezidentės komentaras, kad ji nemėgsta paminklų. Šiuo atveju negalima su juo nesutikti. Tikrai, pirmiausia turėtų būti architektūrinis viso ansamblio idėjos sprendimas. Nuo Tauro kalno iki Jokūbo ir Piličio bažnyčios su heraldikos ir skulptūriniais akcentais. Kas buvo teigiama pirminėme 99 metų Seimo dokumente. Turime, ką turime, prabėgęs laikas rodo. Ne tik švietimo, bet ir kultūros ministro skyrimas turėtų būti ne kurios politinės partijos, bet valstybės prezidento prerogatyva. Esu nepartinis, nemandau esas visažinis. Tik taip matau kultūros vyksmą Lietuvoje ir man rūpi. Su švente dar kartą ir ačiū visiems susirinkusiems. Geros sveikatos ir sėkmės. Tai autoriui be galo matyt malonu matyti savo vytį plevesuojant šitoj aikštėj. Tai tikriausiai paskutinis žodis, ar bus valstybės vyrų, kurie tą vytį įprasmins šitoj vietoj? Ponas Aredai, ar jūs norit būti valstybės vyru? Gerai. Aš darbininkas. Nu, jo, abiems, ar jau da. Pirmit. Aš tai ne. Ne. Klausykit, kovo 11-oji nebūtų atsitikus be Baltijos kelio. Šiandien čia mes visi esam Baltijos kelias. O jo esmė kokia buvo, kai susėmėm už rankų, kiekvienas buvom laisvas ir visa tauta buvo laisva. Dabartinis tautos išbarstymas yra pagrįstas tuo, kad maloniau gyvent, geriau gyvent, smagiau gyvent, tarsi geriau gyvent. Bet tėvynė yra milijonas dalykų, kur tik žiūrim, ką girdim, tai yra tėvynė. Tai yra Lietuva, vienintelė lietuvių žemė. Sušūkime Lietuva, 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 Lietuva. Ir jinai bus laisva dar sykį, kadangi Baltijos kelias vėl reikalingas. Iš tikrųjų mums reikia dar kartą pakartot kovo 11. Ir mes tai padarysim kartu su Vyčio autorium šiuolaikiniu. Ir Vyčio paminklų čia mūsų šventoje aikštėje, kur kadaise buvo nukankinti ir nužudyti mūsų sukilėliai. Mes nepasiduosime, pirmin. Tai, tuo ir norėčiau baigti, o kviečiu susipratusi jaunimą užtraukti tautišką giesmę. Lietuva, tėvynė mūsų, to didvyrių Ta
ką nors. Bolševikai tegul žino, kad dar kartą žygis bus iš miškų ir iš beržynų. Vėjas paruoš kapus iš miškų ir iš beržynų. Išnešęs, bet sugrįžo alkani. Neprašytas mums nesvečios, paaiškinsime dėmi. Neprašytas mums nesvečios, paaiškinsime dėmi. Ir sustos prie vyro vyras, kaip žiedas dovilinių, mūs brangi tėvų šalis. Vėl bus laisvas ardojėlis, vėl gynavimą sargis. Vėl bus laisvas ardojėlis, vėl gynavimą sargis. Už kiekvieną kraujo lašą bolševikai užmokės. Tegu savo saulė neša, ją į Azijos gelmes. Tegu savo saulė neša, ją į Azijos gelmes. Jeigu paskanduotumėt ir paplotumėt, tai dėkui visiems, paskanduojam Lietuva atsisveikinimui. Lietuva! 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 Dėkui visiems, gerų švenčių, jos dar nesibaigė. Thank you.
transliuojas? Nieko. Jis ten aikštės TV, ne? Vis dar. Vis dar. Aš ten dabar sarvi, turėjau labiau užsijau. Žinau, mačiau. Vadė. Gerai. Ką? Gerai. Tai kuo jau tas... Dėl idėjos? Taip, aš jau net nežinojau prieš tai.